leidžiant kroniką, ten viskas buvo kaip ir aišku. Nenusikals tiesai, rašyti tai, kas buvo. Viešpats ir žmogus reikalauja sakyti tiesą, tai bažnyčios vadovybė tos pačios nuomonės. Šito jis niekam nepasakojo. Jis iš tikrųjų buvo arkivyskupijos šeimininkas, o laikė duoto žodžio niekam absoliučiai nepasakot. Jis šitai paėmė į širdį, bet tai man tik tai patrodė, bet kokia buvo jo pagrindinė priežastis, tai bent aš iš šalies stebėdamas tą mačiau, kadangi popiežių nepaprastai gerbė, o kas galėjo Jono Pauliaus negerbti, matėm tai nepaprastai šviesų paveikslą. Tuomet dar kuniga Vincentą ir matai, kad jis tiesiog paskendęs yra toje mišių slėpinys, išgyvena, tai Eucharistija jo gyvenime buvo tikrai labai svarbi ir Respublikos atkūrimo dokumentą buvo paslėpęs ir niekam nepasakojo. Tai artimi kunigai, kurie nepriklausė draugijai, apie tai nebūdavo jokios kalbos. Nu, buvo toks metas, kai reikėjo mokėti laikyti liežuvį už dantų. Kardinolo mirtis, ypač laidotuvės, tai buvo toks įžengimas į Eucharistinį kongresą. Tai, nu, gražesnės įžangos negalėjo būti. Marija mylėjo ir jau gegužinės pamaldos jam buvo labai, labai svarbios. Jis mane įtarė, kad aš jėzuitas dar, kai aš apie jėzuitus negalvoju. Aš net nežinau, kada jis sužinojo, kad aš priklausau Jėzaus draugijai, nes per sovietmetį apie tą nebuvo kalbos. Užteks mane sakyti. Ačiū. Dabar bent nelaiko dėžuviu, už daug kartais pasakot vat svarbių dalykų, kad išlygų istoriją keičiu. Iškarpykit kur. Taip.